kaip ir visi, kurie dabar laukia. Taigi trečioji šalis yra... Russia! Legacy. Rusija! Another possible winner of the grand final. Štai ir Rusijos Eurovizijos talismanas Filipas Kirkorovas, daugelio vadinamas tiesiog Filė. We move on to the fourth country to make it through to the final. Ukraine! Ukraina! Ukraine! Congratulations, Ukraine! Kągi dar liko trys vietos.